Tai dar kartą labas vakaras visiems, kas šiandien prisijungėte. Ir šiandieną aš turiu svečiuose žavę kolegę, senior menedžerę Gerdą Veselgienę. Ir mes šiandieną norim pasidalinti su jumis, kokias galimybės duoda Forever kompanija, koks jos kaip kompanijos išskirtinumas pasaulinėje rinkoje, na ir kokius, sakykime, produktus turi mūsų kompanija ir kokias verslo galimybės jinai suteikia kiekvienam norinčiam kurti Forever verslą. Tai aš dabar dalinsiuosi skaidrėmis ir tiesiog šiandieną įžanginę dalį apie pačią kompaniją norėsiu pakalbėti aš, kas manęs nepažįsta, tai aš esu Daiva Vikšnorienė, esu kompanijos Forever Living Products jau menedžerė daugiau kaip 16 metų, prasidėjo 17 veiklos metai. Na ir šioje skaidrėje mes matome pilną mūsų kompanijos pavadinimą Forever Living Products, kas išvertus iš anglų kalbos reiškia amžinai gyvi, amžinai gyvuojantys produktai. Na ir šioje skaidrėje mes matome mūsų kompanijos centrinį biurą Phoenixe, Scottsdale, nes mes esam amerikiečių kompanija, kurios šaknys centrinė būstinė yra Phoenixe, o šiaip kompanija dirba visame pasaulyje, jinai dirba daugiau kaip 160 šalių ir kiekvienoje šalyje turi savo oficialias atstovybės. Taigi pradėkime, kuo kompanija Forever Living Products tiesiog išsiskiria iš visų pasaulyje esančių kompanijų. Keletas faktų iš mūsų gyvavimo istorijos. Kompanija yra įkurta 78 metais, na ir jau mes šiais metais skaičiuojame 46 gyvavimo metus, gegužės 13 dieną, būtent švęsime 46-ąjį kompanijos gimtadienį, tai yra iš tikrųjų begalinė patirtis, daugiau kaip 45 metai jau rinkoje, ar ne? Mes esame vertikaliai integruota kompanija, kuri nuo pat pradžių viską turi savo rankose, tiesiog visą ūkį, visada dirba be skolų, tiesiog iš savo investicijų, plėsdama savo veiklą ir nuolat tiesiog vystydama įvairias naujas galimybės. Na ir tiesiog tai yra šeimos verslas, kurį įkūrė mūsų jau šviesaus atminimo kompanijos savininkas, įkūrėjas Rexmon, kuris tikrai turėjo begalinės įžvalgas. Jisai tiesiog įkūręs kompaniją turėjo viziją, kad tiesiog paprasti žmonės iš viso pasaulio būtent Forever dėka gali mėgautis ne tik produktų verte ir nauda, kuriuos kompanija tiesiog gamina ir parduoda, bet ji yra ta kompanija, kurios tiesiog misija yra padėti žmogui užsidirbti tiek, kiek jis yra vertas. Ir kaip Rexmon mėgdavo sakyti, kad tiesiog galimybė užsidirbti tiek, kiek tu esi vertas, yra pats galingiausias vaistas. Taigi Rexmon iškeliavo iš šio pasaulio prieš porą metų, palikęs tikrai nuostabiai įsivažiavusią ir tiesiog pelningai dirbančią kompaniją, kuri gyvuoja jau 5 dešimtmetį. Na ir tiesiog jo visą veiklą paveldėjo jo sūnus Greg Mon, kuris yra šiuo metu kompanijos valdybos pirmininkas, nes mūsų verslas tiesiog visais etapais yra paveldimas. Jis paveldimas, kaip matot, iš įkūrėjo jau sūnui ar ne tiesiog perėjo, o mes įkūrę tiesiog savo irgi sukūrė struktūrą, sukūrė verslo modelį, ar ne, sukūrė savo komandą foreveriečių, sukūrė savo bendruomenę, mes irgi ją tiesiog perduosime savo vaikams, nes jie galės tęsti mūsų pradėtą veiklą toliau.
Greg Mon iš tikrųjų jau porą metų perėmė savo tėčio vairą ir sėkmingai investuoja į naujoves, sėkmingai tiesiog plečia kompanijos veiklą, ypatingai kreipia dėmesį į žaliuosius resursus, įvairias naujas technologijas, tiek tiesiog technologijas dirbant internetinėje erdvėje, tiek gamybos srityje ir tiesiog kompanija tai daro nuolat investuodama savo pelną. Na ir tai leidžia toliau vystyti Forever sėkmingą verslą visame pasaulyje. Štai mes čia esame su vyru, su Gregu nuotraukose. Iš tikrųjų, Greg Mon yra betarpiškai bendraujantis su visais foreveriečiais, verslo savininkais, įvairiuose pasauliniuose renginiuose. Tiesiog gali prieiti, bendrauti, klausti, nes taip elgėsi ir tėtis, Rex Mon, iš tikrųjų be galo šiltas žmogus. Na ir Greg Mon tiesiog tęsė tėčio pradėtus darbus ir tiesiog sėkmingai įsiliejo į visą savo tėčio sukurtą pasaulinę bendruomenę. Na, o šiuo metu kompanijos prezidentas yra ilgametis viceprezidentas, kuris jau 30 metai tiesiog kartu su Foreveriu ir tiesiog kartu su Rex Mon dirbo, o dabar tiesiog praeitais metais, jau metai laiko, kaip jis yra Greg Mon paskirtas kompanijos prezidentu, tai yra mūsų metus jau vadovaujantis kompanijos visam ūkiui, visom sritim, tiesiog prezidentas Aiden O'Hara, kuris irgi mes jį vadiname žmonių prezidentu, nes iš tikrųjų jisai yra atviras visiems pasiūlymam, išklauso, pats labai stengiasi, pats dalyvauja visose veiklos srityse, tiesiog, kaip sako Aiden O'Hara, pats svarbiausias dalykas ne tiesiog papeikti kažką atvykus, bet tiesiog pagirti ir pasakyti, o gal būtų geriau, jeigu dar mes su tavim čia aptartumėm, kad galima dar kažką čia patobulinti ir geriau daryti, nes Aideno tikslas tiesiog žiūrėti, kad kompanija šiuolaikiškai dirbtų ir tiesiog plėtotų veiklą sėkmingai, nesvarbu, kokie čia iššūkiai buvo, ir COVID-as, ar ne, ir kiti dalykai pasaulyje, ir ekonominiai dalykai, bet tiesiog kompanija investuoja ir jinai mano, kad svarbiausia buvo tam tikrą sunkų laiką stabilumas, o dabar laukia kompanijos tikrai didžiulis augimas ir perspektyvos, nes šiuolaikiniam žmogui dar labiau reikalingi mūsų produktai ir mūsų siūlomos verslo galimybės. Taigi, ką Forever daro kitaip? Kompanija Forever yra didžiausia pasaulyje alavijų augintoja, produktų iš alavijų gamintoja ir tiesiog pardavėja. Na ir tiesiog, ką mes tiesiog dirbdami jau 45 metus, 6 skaičiuodami, darome kitaip negu, sakykim, kiti rinkoje dar esantys alaviją auginantys gamintojai ir augintojai, ar ne? Mes tiesiog užimame daugiau kaip 65% alavijo rinkos ir tiesiog rankinio darbo visur yra pagrindas, nes alavijai yra sodinami rankomis, alavijai yra nuimami rankomis, alavijai yra rankomis įžievinami, alavijų tiesiog atidarimas lapo ir želė išėmimas iš lapo yra jau ilgametė mūsų patirtis užpatentuota. Mes turim patentuotą stabilizavimo metodą ir aseptinį apdorojimą. Na ir mūsų laukams nereikalingos jokios cheminės trąšos, nes alavijas pats save per amžius maitina, tiesiog nužievinta žievė, ar ne, atskirta nuo alavijo želė, grįžta plantacijoms tręšti. Tiesiog mūsų lapai
perdirbimo cechuose yra plaunami vandeniu ar ne po vieną lapą ir po to tas vanduo panaudotas plovimui grįžta ir mūsų toliau laukams laistyti. Na ir iš tikrųjų turėdama visiškai ekologišką alavijo pasaulinį ūkį, tiesiog augindama daugiau kaip 50 milijonų augalų šiuo metu pasaulyje, tiesiog išsiskiria aukščiausia alavijo produktų kokybė, na ir žinoma natūraliais ingredientais, nes mūsų produktų pagrindą būtent ir sudaro produktai iš alavijo, apie kuriuos netrukus pakalbėsim. Na ir kaip matote, apačioje tiesiog yra mūsų pagrindiniai sertifikatai, kuriuos kompanija turi. Mes buvome pirmieji pasaulyje, kurie gavome alavijo mokslinės tarybos ženklą, kuriuo tiesiog produktai alavijo yra vertinami ar ne. Šis ženklas yra suteikiamas kaip alavijo želė, kaip pagrindinės medžiagos produktai yra tikrai ne mažiau kaip 20%. Toliau turi kompanija košerinį ženklą, turi kompanija halal ženklą. Mūsų produktai nėra testuojami su gyvūnais ir daugelis jų tinka net ir gyvūnams. Na ir tiesiog Foreveris visame pasaulyje priklauso tiesioginių pardavimų asociacijai, kurios principai tiesiog yra rinkos tolerancija ar ne visame pasaulyje ir pagarba visoms kompanijoms. Tai mes tikrai įsiliejame į šį tiesioginių pardavimų asociacijos narių būrį ir sėkmingai vystome verslą jau daugybę metų. Bet dar kuo išsiskiria mūsų kompanija, norėčiau irgi akcentuoti keletą dar dalykų, kur tikrai kitur nesutiksime ar ne, kitose srityse. Mes esam, kaip sakiau, augintojai, gamintojai ir pardavėjai. Tiesiog mes turime savo plantacijas nuosavas, net 3 valstybėse. Didžiausios mūsų plantacijos yra Dominikos Respublikoje, toliau turime Amerikoje šiaurės, tai yra Teksase, na ir Meksikoje. Dar šiek tiek laukų nuosavų, visi laukai priklauso pačiai kompanijai, na ir visas kelias nuo dirvožemio paruošimo iki žievinimo žele tiesiog yra mūsų paties ekologinis, visiškai žalias ar ne visiškai ekologiškas ūkis 100%. Na ir tiesiog jeigu, sakykime, dar piktžolės užpuola mūsų laukus, tai mes turime kalnų ožkas, kurios tiesiog ravi piktžolės ir tręšia dar taip pat natūraliai mūsų laukus. Nereikia purkšti alavijo jokiais chemikalais, jokiais pesticidais, nes tai yra augalas, kuris tūkstančiais metų save pats apsaugoja. Ir būtent ta žievė, jinai yra labai vertinga maistiniais ingredientais, bet jinai turi medžiagų, kurios žmogaus organizmui nereikalingos ir jinai tiesiog yra atskiriama nuo drebučio, nuo vidinės lapo dalies, tai yra aloe vera želė, kuri tiesiog yra pagrindas visų mūsų produktų. Na ir štai mato tikrai tas rankų darbas, skinama rankomis po vieną lapą atpjaunant, lapai bręsta keletą metų, jie nuskinami, kraunami į sunkvežimius, atkeliauja į perdirbimo cechus, teko ir man šiame procese dalyvauti Meksikoje, Makalene, tiesiog laukuose ir būti perdirbimo ceche ir mokytis išžievinti tikrai nėra lengvas rankų darbas, nes plantacijose virš 40 laipsnių karščio, o cechuose reikia įgūdžių ar ne, ir negadinti, tiesiog atpjauti ir palikti tą pagrindinę gerąją mūsų želę, ar ne, kuri tikrai be galo yra vertinga savo maistinę vertę. O aloe vera želė tiesiog iš tikrųjų yra struktūrizuotas vanduo, turintis
daugiau kaip 75 maistinės medžiagas, tokias kaip kurias mes kasdien turime gauti su maistu, bet mokslininkai, va būtent Alavijo mokslinė taryba, tai yra atskiras institutas pasaulyje, kuris yra sukurtas šiam augalui tyrinėti. Ir mokslininkai šiuo metu tikrai aptinka daugiau kaip 200 komponentų, kad turi alavijo želė, dar visų mokslas netgi neapčiuopia ir po šiai dienai alavijas yra dar tyrinėjamas, žiūrima jo dar visa vertė ir mokslininkai turi ką dar tirti. Na ir tai yra augalas, kuriam yra daugiausia mokslinių darbų yra parašyta, mokslinių straipsnių ir kurio vertė žinoma tūkstantmečiais. Na ir štai dėl ko mes naudojame tik tai vidinę lapo dalį, todėl kad alavijo žievėje yra aloinas, toksiška žmogaus organizmui medžiaga, ir jos mūsų kūnui, tiesiog mūsų nei virškinamajam traktui, nei odai nereikia ir tiesiog dėl to jinai yra atskiriama, bet maistinė verte turtinga ta vidinė lapo dalis, drebutis, tiesiog yra pagrindas visuose mūsų produktuose. Nes būtent alavijo želė yra tikrai kuo puikiausias virškinamojo trakto sąjungininkas, na ir žinoma pats geriausias mūsų odos sąjungininkas, nes tiesiog alavijo dėka yra palaikomas mūsų tiesiog sveikas virškinamasis traktas, pats alavijas atneša labai daug medžiagų, na ir jisai turi tiesiog savybės, kurios pagerina kitų medžiagų pasisavinimą, įsisavinimą į ląsteles, ar ne, ir veikia būtent ląstelių lygmenyje su visais savo vertingais komponentais. Na, o jeigu mes tepamės alaviją išoriškai, tai žinoma, ir drėkina, ir minkština, ir ramina odą, jis yra kuo puikiausias odos antiseptikas ir tiesiog priešuždegimiškai veikiantis augalas, bet pats svarbiausias komponentas, kuris yra alavijo želė, svarbus odai, yra ligninai, tai yra medžiagos, kurios labai skvarbiai neša visas alavijo želė vertingas medžiagas, tiesiog kiaurai visus mūsų odos sluoksnius ir pamaitina iš apačios mūsų odos ląsteles. Todėl alaviją tikrai vertina jau pasaulis tūkstančius metų ir kaip maistinių medžiagų kokteilį vartojama į vidų ar ne, tiesiog kaip mūsų kasdieninės mitybos papildymą, ar ne, mes galime gerti alaviją kiekvieną dieną, nes, kaip sakiau, jisai turtingais vitaminais, mineralais, amino rūgštimis, turi mažiausiai 10 virškinimo fermentų, turi įvairius sacharidus, polisacharidus, saponinus, ligninus, na ir kitas medžiagas, net ir silicilio rūgštį, kuri mažina temperatūrą. Na ir mes tiesiog gerdami alaviją, tiesiog duodame maistinių medžiagų kokteilį iš gamtos, unikalų, kurio laboratoriškai niekas atkartoti negali, nes kaip gamta sukūrė, tokį mes augalą vertingą ir turime. Na ir kompanija Forever Living Products mums suteikia galimybę tiesiog gerti alaviją, praktiškai 100%, nes šioje pakuotėje mes ir turime alaviją, kuris beveik yra praktiškai identiškas, ką tik išžievintam, nuskintam lapui, ar ne, ir tiesiog išimtai tai alavijo želiai, vidiniai lapo daliai, kuri čia ir yra uždaryta, tiesiog praturtinta kitais augalais, kad neprarūktų. Na, kuo dar išsiskiria kompanija Forever Living Products? Kaip minėjau, mes turime viską vienose rankose. Mums priklauso visas alavijo tiesiog auginimo ir gamybos procesas, nes mes turime ne tik plantacijas, bet ir turime nuosavą gamyklą Teksase, kuri vadinasi Aloe America. Na ir čia yra gaminami visi mūsų alavijo produktai, nuo lūpų pieštuko iki tiesiog visų kremų alavijo pagrindų sukurtų. Na ir šioje gamykloje tiesiog
visi procesai vyksta taip, kad atkeliavęs iš perdirbimo cechų alavijo tiesiog vidinis tas gelis, aloe vera želė stabilizuota, jinai tiesiog keliauja į visų mūsų alavijo produktų gamybos procesą. Na ir tiesiog mes turime, aišku, alaviją praturtiname įvairiuose gaminiuose kitais komponentais. Na ir žaliavos, kurios praturtina alaviją mūsų produktuose, atkeliauja iš viso pasaulio, bet kiekviena partija žaliavų yra tikrinama mažiausiai 4 kartus. Na ir tiesiog laboratoriškai vyksta, pavyzdžiui, gaminant bet kurį produktą, labai daugybė testavimų, kol galiausiai jisai yra supakuojamas ir paruoštas keliauti į visą pasaulį. Toliau dar viena gamykla, kuri priklauso pačiai mūsų kompanijai, yra Forever Nutraceuticals. Tai yra mūsų būtent halal košerinių maisto papildų gamykla, jinai yra įkurta Phoenixe. Na ir šioje gamykloje mes gaminame visus mūsų maisto papildus, tai yra mūsų bičių produktus ir tiesiog košerinius, naturopatinius halal maisto papildus, kurie tiesiog irgi yra gaminami iš įvairių žaliavų. Na ir, pavyzdžiui, bičių produktai atkeliauja iš 2 ūkių, su kuriais kompanija bendradarbiauja, tai yra Robsonų šeimos ūkis, kuris yra Amerikoje. Na ir dar vienas Ispanijos ekologiškiausias Europoje ūkis mums teikia žaliavą. Na ir čia yra produktai jau tiesiog išvalyti nuo vaško, šaldymo, džiovinimo būdu tiesiog yra gaminami. Na ir mes čia gaminame viską nuo mūsų vaikučių vitaminų iki žalumynų laukų ir tiesiog viskas vėlgi visos laboratorijos priklauso pačiai kompanijai. Na ir mokslininkai, kurie čia dirba, tiesiog irgi yra mūsų pačių darbuotojai. Tikrai teko lankyti šioje gamykloje ir galiu pasakyti, kad visa gamybos aplinka yra sterilesnė negu operacinėse. Mes stebėjome visą gamybos procesą per stiklą, nes gali judėti aplinkui ratu po gamyklą ir stebėti, kaip yra gaminama, pavyzdžiui, omega, kaip yra gaminami bičių produktai, vaikučių vitaminai, tiesiog kaip viskas vyksta laboratoriškai, kaip yra ten moderniai viskas gaminama, nes viskas priklauso pačiai kompanijai. Taigi mes esame augintojai, gamintojai patys, ar ne? Na ir kaip sakiau, iš tikrųjų kompanijai pačiai yra svarbiausia ne kiekybė, bet kokybė. Todėl patikros testų tikrai kompanija laboratoriškai atlieka labai daug. Pavyzdžiui, gaminant mūsų Arctic Sea omega 3, omega 9 produktą, tiesiog jis yra testuojamas daugiau kaip 200 kartų, atliekama tiek testavimų vienam produktui, kol galiausiai yra jisai supakuojamas į pakuotę ir pakuotės patenka į dėžutę, ar ne? Tai va tiesiog ir žaliava testuojama, ir pats gamybos procesas turi daug testavimų. Na ir tiesiog nei vienas produktas neišvažiuoja iš Forever gamyklų netestuotas ar atitinka pačią aukščiausią kokybę. Nes pats pagrindinis kompanijos prioritetas ne kiekybė, bet pilnavertė produktų kokybė. Na ir tiesiog tam mes turime visą tiesiog sukurtą bazę. Pati kompanija savo rankose turi ir logistikos procesą, kas jie daro taip pat išskirtinę. Mūsų paruošti produktai pagaminti yra tiesiog sukraunami į konteinerius ir mūsų tiesiog tanklaiviais atvyksta į Europą, į Aziją, ar ne, į Afriką iš Amerikos, į Pietų Ameriką. Na ir tiesiog mūsų kompanija turi įkūrusi nuosavą, jai pačiai priklausančią nuo žemės iki pastatų ir viso komplekso vieną didžiausių Europoje logistikos centrą Forever Direct, kuris yra Olandijoje, Nyderlanduose, Rotterdame, ir į jį atvyksta tanklaiviais mūsų produktai tiesiai iš Amerikos, na, o iš čia keliauja į visas Europos šalis ir Afriką, taip pat ir šiek tiek Azijos šalių aptarnauja būtent šis logistikos centras.
Na ir toliau noriu pakviesti savo kolegę Gerdą, kuri tiesiog pristatys dar vieną išskirtinumą mūsų kompanijos, kuris yra ne ką mažesnis negu auginimas alavijo, visas gamybos procesas ir visa logistika, nes mes iš tikrųjų turime nuostabų produktų asortimentą, kaip aš vadinu, kaip mini parduotuvė, apsipirkti aukštos kokybės prekių, neišeinant iš namų. Taigi, Gerda, prašom prisistatyti ir tiesiog šį vakarą pristatyti mums mūsų išskirtinės produktų grupės. Tai ką, gal sveiki, labas vakaras visiems, linkėjimai iš Kipro, nes Forever leidžia dirbti iš ten, kur nori, tai iš tikrųjų dėkinga šitai kompanijai ir šiandieną noriu pakalbėti apie produktus, kurie tikrai sutiksite su manimi, kad jie aktualūs šiandieną ir jie aktualūs kuo toliau, tuo labiau žmonėms, nes žmonės jau supranta, kad vaistai mums nepadeda, kad mums reikia žiūrėti sveikatos, o ne gydymo. Ir tai yra produktai sveikatai. Ir mes su vyru beveik prieš 15 metų, rugsėjį bus 15 metų, į kompaniją atėjom tik tai per produktą, verslo nematėm tuo metu, bet aš labai gerai išgirdau, kad būtent alavijas, ta gyva daržovė, taip, kiek prieš tai jums labai gražiai Daiva išsamiai papasakojo, kaip jinai yra paruošiama, kad mes turim gyvą daržovę, kuri keliauja į visą pasaulį ir mes turim kiekvieną dieną galimybę vartoti turtingiausią daržovę žemėje ir svarbiausia gyvą daržovę. Nes kaip žinia, daržovės, jeigu jos yra nuimamos rudenį, mėnesis, 2 ir jų vertė vis mažėja ir jau tų visų savybių, ką galima skaityti apie, tarkim, burokėlį ar ten kopūstą, jisai jau netenka labai labai daug. O kompanija būtent mūsų alavijo produktus, to būtent stabilizavimo būdu uždaro taip, kad mes geriam kiekvieną dieną, nesvarbu, kur būtume, gyvą alaviją. Taigi, kalbant apie tą kelionę, kad einant sveikatos keliu su alaviju, kompanija, kaip matot, turi tuos produktus, kurie reikalingi žmogui, nuo ko priklauso mūsų sveikata. Nes tai yra ne tik tai gėrimai, nes tai yra ne tik tai maisto papildai, bet tai yra ir mūsų asmens higiena, ką mes dedam ant savęs, kuo tepam savo odą. Taip, nes mes užsitiršiam ir įkvėpdami, ir tepdami, ir žodžiu, kuo mes skalbiam, kokius mes kremus naudojam, netgi kokius šampūnų mes plaunam galvą. Visą tai, kompanija sukūrė, kad žmogus būtų visapusiškai sveikas. Taigi, kaip jau ir mato šitą skaidrę, tai yra ir bičių produktai, ir mityba, ir svorio reguliavimas. Ir čia svorio reguliavimas tai būtent yra ne dietos, bet būtent tas sveikas, irgi vėlgi produktų dėka mes detoksikuojamės, maitinam ląsteles ir mūsų svoris natūraliai reguliuojasi. Taip kaip odos priežiūra, asmens higiena, organizmo pokyčių balansavimo programa, kurią, manau, daugelis jau išbandėt ir tikrai pamilot, nes tai yra tikra pokyčių programa, po kurios žmonės labai dažnai negrįžta prie tų senų įpročių valgyti bet ką, bet kaip, bet kada. Taigi, tai tikrai mokslininkų įdėta daug darbo ir šiandieną mes galim pristatyti ir pasauliui. Taigi, einant į išsamesnį pristatymą mūsų produktų, matome šioje skaidrėje pagrindinius produktus virškinimo sistemai. Aš manau, sutiksi su manimi, kad viskas prasideda žarnyne. Būtent virškinimo sistema tai yra ta pagrindinė sistema, nuo kurioje prasideda ligos, kurioje prasideda senėjimas, taip, ir čia prasideda sveikatinimas. Tai nebereikalo mes visada kalbam, kad žmogui bet kokia problema būtų, visada pirmas ir pagrindinis akcentas, nuo ko pradėti, tai yra mūsų žarnynas. O štai čia matot pagrindinės sultis, mano mylimiausias yra geltono šiuo metu. Kaip labai ilgą laiką geriau mango, bet dabar pats organizmas, jisai sako, ko jis nori. Ir kaip šiandien pat ir Daiva sakė, aš jau geriu
buteliukais man irgi dabar jau, jau aš dabar suprantu, ką reiškia, kai žmonės nori gerti daug, nes tai yra produktas, kuris tiesiog eina tiesiai į mūsų ląstelę. Ir kai tu supranti, kad tai yra turtingiausia žemėje daržovė, kuri turi 200 biologiškai aktyvių medžiagų, tai mūsų ląstelė, jinai tarsi atidaro vartus ir visą tai paima. Taip? Bet alavijas, jisai ne tik tai, kad duoda mitybą, bet pirmiausia, ką jis padaro, jisai išvalo mūsų ląstelę, detoksikuoja, jisai lignynų dėka atpliūskina, atkelia visus toksinus, šlakus ir visą tai išneša. O ligninai, jie būtent atneša tas maistinės medžiagas ir ląstelė gauna mitybą. Ir taip mes būtent išeinam sveikatos keliu su alaviju. Aš manau, kad labai tiesiog paprasta pamatyti tą kelionę, kada mes geriam alaviją, kaip jisai paruošia terpę ir visiems kitiem maisto papildam. Nes jeigu mes esam užlipinti, taip mes galim dėti į save, ką nori, niekas, sakykime, mūsų žarnynas, jisai negali pasiimti tų maistinių medžiagų, jeigu nėra jisai pravalytas ir paruošta ta terpė. Taigi visada pats didžiausias akcentas ir didžiausia meilė ir dėmesys turėtų būti mūsų alavijai. Taigi, kaip ir minėjau, pirmas ir pagrindinis produktas tai yra alavijos sultys, kurias gali vartoti visiškai visi, pradedant nuo nėščiosios ir toliau ir kūdikis, ir leliukas, ir nesvarbu kokio amžiaus vaikutis, tai tik tai priklauso nuo kiekių, toliau žmonės turintys nesvarbu kokias problemas, ar jie sveiki, ar jie sergantis, alavijas yra daržovė. Tai yra daržovė, jūs žiūrėkite paprastai, taip, bet nebereikalo, tai yra ir Biblijoje kelis kartus pažymėtas augalas, kaip tylusis gydytojas be diplomo, kaip augalas gyduolis. Ir šita stabilizuota želė, jinai patekusi į mūsų organizmą, tiesiog jinai, kaip sakiau, susikalba su mūsų ląstelėm, taip, ir mes tada pradėję vien tik tai vartoti alavijos sultis, žmonės iš karto pajaučia daugiau energijos, taip, nes kadangi yra pamaitinta mūsų ląstelė, pamaitintos mitochondrijos išnešti toksinai, mes iš karto gaunam energijos. Tai va pirma, ką žmonės pastebi, tai jie atsiranda energijos. Toliau tai yra produktas, kuris jisai natūraliai, kadangi primaitina ląstelę, mūsų ląstelė kopijuoja tokias pačias švarias ir mes problemas įsisprendžiam iš esmės. Ne tai, kad, sakykime, aš atėjau į kompaniją grinai dėl vyro rūgštingumo, kur jisai būdavo geria vaistus, viskas gerai, tik vaistų negeria, vėl problema išlenda. Taip, nes vaistais jis visada tik mygdė tą problemą. Ir alavijas ją būtent išrovė iš esmės, ją išnešė iš esmės. Todėl nereikėtų išsigąsti, jeigu kartais pradėjus vartoti alaviją, jums gali paūmėti. Tikrai ne visiems, bet būna, kada alavijas kelia, rauna, neša, tada, sakau, vadinasi, jisai rado jūsų problemą, jūs tik tai džiaukitės. Tai va, tai pagrindinis produktas, kurį mes myli visas pasaulis ir nebereikalo daugiausia alavijos sulčių jau daug metų geria Japonija. Tai aš manau, kad tai yra didžiulis rodiklis, taip, nuo ko mes pradedam vartoti produktus ir ką skiriam didžiausią akcentą. Taip, ir antras žingsnis, kada mes jau geriam alavijos sultis ir, kaip sakiau, pagrindas yra mūsų žarnynas, todėl reikėtų būtinai vėlgi užsisėti gerasias bakterijas. Ir forever gerusios bakterijos jos yra pagamintos taip, kad jų nesuėda skrandžio sultis, kad jos nueina iki žarnyno, kuris turi daugintis, dėtis ir jos, sakykim, eina su skaidomom, taip, tai yra jų maistas. Ir jos, kada ateina į žarnyną, jos tada maitinasi, atgyja ir tai paima viršų prieš blogas bakterijas. Nes ko pas mus yra disbakteriozė pas daugelį žmonių, tai tada, sakykim, 80% imuninės sistemos yra žarnyne ir žmonės dažnai serga. Žmonės, sakykim, turi tokius nemalonius jausmus kaip pilvo pūtimas, taip, ar kažkokie skausmai. Tai rodo, kad būtent eina pas jūs iš žarnyno, tai gali būti pralaidų žarnynas ir tada toksinai eina į organizmą ir pats mūsų organizmas toks protingas, jis duoda signalus per skausmą, per bėrimą odos, ar ne, jisai rodo, kad susitvarkom žarnyną. Ir Filomena Taunytė visada, kada pas ją atvažiuodavo žmonės
dėl sveikatos problemų, jinai sakydavo, pirmiausia susitvarkyti žarnyną ir jinai rekomenduodavo alavijos sultis. Būtent foreverio alavijos sultis visada rekomenduodavo žmonėm. Taigi tai aš skaitau, kad tai yra auksinis duetas, tai būtent mūsų alavijos sultis ir gerosios bakterijos tai yra neatsiejami du produktai, nuo kurių reikėtų pradėti ir kuriuos reikėtų visada rekomenduoti žmonėms, nesvarbu, su kokia problema jie kreipiasi. Ir net neturint problemų, profilaktiškai tikrai rekomenduoju pavartoti gerųjų bakterijų, nes mes gyvenam tokioje aplinkoje, kur labai daug taršos, sutiksit su manim, kad mes gaunam tiesiog tokioje aplinkoje dabar gyvenam, kad labai technologijos vis dėlto atsisuko prieš mus pačius. Ir dar kas yra, kad ta tarša vyksta ne tik tai iš išorės, bet jinai vyksta ir pas mus gaminasi laisvieji radikalai, kurie vėlgi, sakykim, virsta šlapiais toksinais, kurie, kai rūdys, mus ardo iš vidaus. Todėl net ir sveikam žmogui, laikančiam save sveiku, rekomenduojama gerti sultis su probiotiku, taip profilaktiškai padėti savo organizmui, pasirūpinti juo. Ir toliau, vėlgi, sakykime, kalbant prie žarnyno, prie virškinimo sistemos, mes dar matom sekantį produktą. Tai yra mano labai mylimas produktas, be kurio aš niekur nekeliauju. Tai aš vadinu pirma pagalba, kuri turi būti su visais, nes tai yra gamtinis antibiotikas. Ir bičių pikis tai yra tas antibiotikas, kuris visiškai neturi jokio šalutinio poveikio, prie kurio nėra pripratimo, kuriam nereikia daryti pertraukų, nes dažnai žmonės sako, ar reikia man daryti pertraukas. Tai onkologai yra pasakę, kad jeigu žmogus naudotų kiekvieną dieną 250 mg bičių pikio, jis labai sumažina riziką susirgti onkologiniam ligom. Įsivaizduokite, tai pusė mūsų bičių pikio tabletukės užtektų profilaktiškai mums kiekvienam. O jeigu mes profilaktiškai imam visą tabletukę, taip, tai įsivaizduokit, kokią mes duodam skydą, kokią mes duodam pagalbą savo organizmui, nes tai vis dėlto, kaip supratot, antibiotikai žudo tam tikras rūšis bakterijų virusų, o pikis jisai eina ir švarina, ir stiprina mūsų organizmą, taip kaip bitutės avilį apsaugo, aplipdo, kad būtų ten švara didesnė negu operaciniai, tai taip įsivaizduokit, vyksta su mūsų organizmu. Bet žinoma, jau jeigu aš turiu kažkokią problemą, ar ten pas mane būdavo labai dažnai kūdėdavo gerklę. Tai vien tik tai įsidėjus bičių piko tabletę, 15 minučių aš ją pačiulpiu, pamirštu ir ta problema, tiesiog aš net nepastebėjau, kad jinai iš viso dingo, nes išsprendė iš esmės. Bet net ir kada man paskiria po žandikaulio operacijos, aš turėjau paskyrę cheminius antibiotikus, aš 6 bičių piko tabletės, 10 netgi bičių piko tablečių ėmiau ir tikrai jų nepadauginsiu. Ir tada, sakykim, aš apsisaugau nuo cheminių antibiotikų. Bet čia nereikėtų žiūrėti jau taip tiesiai, kad jokių chemijų nedėsiu į save, tik tai pikį, nes yra tam tikros problemos, tam tikros ligos, kada jums reikia tų antibiotikų pagerti. Bet tada mes turim vėlgi alaviją ir gerąsias bakterijas ir mūsų žarnynas vėl, sakykim, būna sutvarkytas. Taigi, bičių pikis tinka vėlgi visiškai visiems, tik tai reikėtų žiūrėti kiekį, taip? Tai, nes dažnai mes sutinkam, ar galima vaikučiams. Taip, tai jeigu jūs gali duoti cheminį antibiotiką, ar ne, kodėl mes bijom gamtinio. Taip, dar vienas visų mėgiamas pasaulyje antibiotikas, kaip mes dar vadinam, taip, tai yra česnako čiobrelio kapsulės, kuris neturi kvapo, nes vėlgi mes žinom daugelis, kokią naudą duoda česnakas, koks jis yra naudingas, ne kaip jisai stiprina kraujagysles, kaip jisai veikia prieš virusus ir taip toliau, bet ne kiekvienas žmogus gali suvalgyti tiek česnako, kad jisai iš tikrųjų veiktų. Nes jeigu mes suvalgom ten pusę riekutės ar skiltukę česnako, tai jisai tikrai dar negali užmušti nei to viruso, nei, sakykime, ten kažkokių parazitų ar kažko. Tai va, o būtent šitas česnakas, jisai viena maža kapsulytė atitinka 1 gramą šviežio česnako.
Tai tarkim, man asmeniškai, aš negaliu česnako daugiau valgyti, nes iš karto reaguoja žarnynas, o su šitu produktu vėlgi esant kažkokiai problemai, mes jų didinam iki 10. Vaikučiams galima duoti irgi ir į skystą skystimuką, praplėšti tą kapsulytę ir galima dėti ir į maistuką. Šitą česnaką mano dukra, kada augino žiurkis namuose, jinai jiem duodavo, tai jos irgi pasiima į delniukus, ir iščiulpdavo, ir atiduodavo tą palkalėlį, tai tiesiog duodavo profilaktiškai, kad jie nesirgtų. Duoda žmonės, kurie augina balandžius. Tai sako, būdavo mes profilaktiškai irgi 2 kartus metuose duodam antibiotikų, tai dabar mes atradom būtent Foreverio česnako čiobrelio kapsulę. Tai mūsų produktai tinka tiek visiems gyviems organizmams, ir mums, ir mūsų augintiniams galite duoti drąsiai. Ir galiu pasakyti, vėlgi turiu vieną klientę Norvegijoje ir jinai sako, aš pamiršau pasakyti pristatymą, kad aš Norvegijoje pas visus praktiškai veterinarus, kada einu į privačią kliniką, aš randu Foreverio produktus. Tai būtent mes su šitais produktais, kaip sakau, tiek savo, tiek visiems savo šeimos nariam, nes gyvūnėliai mūsų irgi yra šeimos nariai. Taigi, toliau mes galim dar pasižiūrėti, pagalba imuniniai sistemai, tai kaip supratot, tai vėlgi yra tie produktai, kas eina į mūsų žarnyną, nes ten yra pagrindas imuninės sistemos, tai vėlgi klasika, tai yra mūsų sultys, tai yra probiotikas, tai yra bičiupikis arba česnakas, ir toliau vitaminas C, jis labai svarbus, nes būtent vitaminas C pas žmogų organizme nesigamina, o jis be jo irgi, sakykime, nevyksta tam tikros sintezės, nepasisavina geležis, kaip pavyzdys ir taip toliau. Tai būtent vitaminas C, Forever vitaminas C, jisai yra išmirkytas sėlenuose ir jisai užkimba už žarnyno gaurelių ir taip prailgina jo buvimą. Jis yra maksimaliai pasisavinamas. Nes jūs tikrai gal sutiksite, kad sako, čia pas jūs nėra ten tų skaičiukų, nes ten yra pas ne tūkstančios vitaminas C, ten dar kažkiek, tai neskaičiuose esmė, bet kaip jis maksimaliai yra atiduodamas organizmui, kaip organizmas jį paima. Tai čia yra labai labai svarbu ir mes, kada vartojam, kaip sakiau, tiek po problemose kažkokios, arba sakykim, šiaip profilaktiškai, mato skaidriai, tai čia yra ir imublendas jau reikėtų, kada mūsų imuninė sistema reikia jau ją stiprinti, jau jinai pas mus yra pasilpusi, duoda signalus, tada duodam imublendą, arba yra vitamino D trūkumas, taip, nes imublendas turi būtent ir vitaminą D, o Forever guminukus, tai yra profilaktiškai kiekvieną kartą mes tiesiog palaikydami savo imuninę sistemą. Ir labai labai svarbus produktas, čia matot omega, tai yra gerieji riebalai, tai yra visam mūsų organizmui. Ir kaip profesorius Tukas sako, būtent geriesiems riebalams neturėtų būti sezoniškumo. Nes čia yra ir imuninė sistema, čia yra ir kraujotaka, čia yra ir smegenų maistas, čia yra kiekvienos ląstelės, nes būtent gerieji riebalai, jie apsaugo ląstelę nuo viruso patekimo. Ir tarkim, numušti temperatūrai mes foreveriečiai naudojam vitamino C ir omega. Taip toliau, ką mes matome, mes turime pagalbą kokiai sistemai? Štai, pagalba širdžiai ir kraujotakai. Tikrai sutiksiu su manim, kad šiandien dienai, kaip ir jau daug metų, pagrindinė rykštė, tai pagrindinė problema yra širdies ir kraujotakos ligos. Ir Forever turi ypatingai gerus produktus. Tai yra, kaip matot, Argi Plusas su kofermentu Q10. Tai yra produktai, kurie yra ir prie detoksikacijos. Nes būtent šie produktai, kofermentas Q10 ir Argi Plusas, čia sudėta antioksidantai, tai tos medžiagos, kurios padeda kepenims įsivalyti. O kada, kaip ir sakiau, tarša eina iš aplinkos, tarša eina iš mūsų organizmo, taip, tai kepenys būna apsunkintos ir stringa visos sistemos. Tai labai rekomenduojama, sakykim, gerti alavijos sultį ir šitą pasidaryti tokį kokteilį į litrą vandens, tai būtų didžiulė pagalba jūsų organizmui. Bet šitie produktai yra pridėta prie kraujotakos
neatsitiktinai, nes būtent Argi Plus tai ir yra tas produktas, kuris, kada mes jį geriam, taip, tai argininas, jisai patekęs į žmogaus organizmą, jisai virsta deguonimi. Kaip mūsų plaučiam reikalingas oras, taip mūsų kraujotakai reikalingas argininas. Ir argininas, jisai būtent Forever yra sukurtas su antioksidantais ir jisai ne tik tai natūraliai primaitina ir plečia mūsų kraujotaką visą, jisai veikia ir į pačius smulkiausius kapiliarus. Ir čia yra skirtumas nuo plečiančių vaistų, nes vaistai į kapiliarus neveikia, o kapiliarų tinklas pas mus yra visur, ar ne, pas mus yra paduose, pirštuose, visur kapiliarinė kraujotaka, jinai yra labai labai svarbi. Ir kaip yra irgi pasakęs japonų profesorius Kazuchi Nishi, sako, niekada kardiologai nesutvarkys šitos problemos, kol neatkreips dėmesio į kapiliarus. Tai žmonės, naudodami šitus produktus, taip jie labai greitai pajaučia, kai jiems nustoja šalti galūnės, nustoja sveikti galva ir susitvarko labai labai daug problemų. Ir Argi Plus tai yra ir vyrų produktas, nes potencija, kapiliarinė kraujotaka yra ir vyrų, sakykime, stiprybės produktas, tai yra sveikas ir labai labai veiksmingas. Čia prie kraujotakos vėlgi matot ir mūsų česnaką su čiobreliu, ir tą pačią omega, ar ne, vitaminą C. Tai kartojasi, nes žmogus, kaip sakau, yra vientisas, ne, ir mes vartodami produktus žarnynui, mes duodam ir kraujotakai. Tik tai dar, kada jau, sakykime, yra, jeigu po infarktų, insulto, ar yra kažkokios problemos, dabar ypatingai daug žmonės turi trombų problemų, taip, tai galima naudoti profilaktiškai. Argi Plusą tikrai žmogus gaus didžiulę naudą ir galbūt apsaugos, kaip mane, nuo trombų. Taip, ir dabar sekanti mūsų sistema, tai yra pagalba sąnarių sveikatai. Tai kaip matot, mūsų Forever Freedom sultys, čia jau prie sąnarių mes rekomenduojam, tai yra alavijas su natūraliu gliukozaminu, chondroitinu ir organės yra. Labai didžiuojamės sukurtų naujų, man jis dar vis naujas, nors jau keli metai turintis mūvas. Tai yra maisto papildas, kuris irgi turi būtent gliukozamino, chondroitiną, organės yra, tai yra visam mūsų judamam aparatui, taip. Tai yra kurkuminas įdėtas, kuris veikia ir priešuždegimiškai, ir mūsų kolagenas. Tai va čia norėčiau atkreipti dėmesį, kad kolageną man labai patiko, kai kompanija sukūrė ir pristatė, tai yra, sako, kūno pastolis. Nes kolagenas yra pas mus visur ir tai yra vėlgi ne tik tai grožis, taip, tai yra ir mūsų raiščiai, ir žodžiu, visas judamas aparatas. Ir Forever kolageną aš dar nesutikau rinkoje, kad būtų 10 tipų kolageno įdėta, taip? Tai mes turim, nes paprastai būna 1, 2 ir reklama, kad pats geriausias, taip? O mes turim 1, 2 ir jeigu jūs žiūrėsite pagal skaičius, sakysit, ar ne, Gerda, yra 9. Bet kaip pati mokslininkė Holistan, kada buvo atvykusi į Kauną, jinai pristatė, taip, 1 ir 2 tipo yra tiek, kad pats organizmas pagamina 3. Taigi mes turim išskirtinį kolageną šiandien dienai ir tikrai rekomenduoju gerti ne tik tai dėl grožio, bet ir dėl sveikatos. Nes žarnyne, ar ne, mūsų žarnyno sienelės, ten irgi yra kolageno. Ir kaip mes, jeigu, kaip sakau, pradedam nuo žarnyno tvarkyti viską, būtinai kolagenas veiks visą mūsų organizmą. Dar ką aš dabar pati šiuo metu naudoju, tai būtent hialuroną. Tai yra mūsų hialuronas su imbieru ir ciberžole, nes tai kadangi labai stiprus drėkiklis odai, kadangi gyvenu dabar šiltuose kraštuose, kur tikrai yra saulės, vėjo, ir pastebėjau labai, kad pradėjo sausėti ir plaukai, ir oda. Tai dabar hialuronas, sakykime, yra mano palydovas, tikrai sąžiningai geriu, ir aš geriu ne po 2, kaip rekomenduojama, bet geriu po 4. Tai tikrai galiu pasakyti, susilaukiu komplimentų, nežinau, čia sutapimas, bet kadangi per paskutinius 3 mėnesius tiesiog mane paliko 12 kilogramų, tai mano metuose tai yra daug ir yra per greitai, bet aš manau, kad šitų produktų dėka ir man pavyksta išlaikyti savo gražią odą. Tai tikrai vartokim produktus, nes turim ką vartoti.
Taip, ir čia, kaip matot, vėlgi, tai yra mineralai, kurie yra iš jūrų dugno ir kalcis. Tai visa tai, kas reikalinga mūsų kauliniam audiniui. Taip, toliau. Tai yra šeimos mitybos spragų užpildymai. Tai tikrai išskirtiniai vaikučių vitaminai, vitaminai vyrams, vitaminai moteriams. Ir tikrai galiu paliudyti, kad būtent moterų vitaminai, kadangi jau esu patyrusi tą karščio pylimus, tos menopauzės, tuos simptomus, tai kada aš sąžiningai geriu Vitalize moteriams, tikrai tie visi nemalonūs simptomai, jie visi sumažėjo. Arba, sakykim, dabar net pagalvoju, kad iš tikrai jau seniai buvo tos bangos. Tai tikrai labai labai rekomenduoju, bet sąžiningai gerti bent jau metus, 2, nes šitas procesas tęsiasi ne mėnesį ir kiekvienai individualiai reikėtų klausyti savo organizmo. Ir moterims, kurioms rekomendavau šitą produktą, sako, gali pasakyti visoms, kad tikrai labai gerai veikia. Taigi moterys ir tos, kurios yra jaunesnės, jūs jeigu profilaktiškai pagertumėt Vitalize moterims, tai labai, sakykim, padėtumėt savo hormoniai sistemai. Ir čia vėl matot mūsų gerieji riebalai, kaip sakiau, kuriem nėra sezoniškumo ir kuriuos mes turėtume vartoti ištisai. Taip, toliau Daily. Daily man labai įsimintinas produktas, tai yra mineralų ir vitaminų kompleksas kiekvienai dienai, nes jisai sukurtas buvo, tai kompanijai buvo 35 metai, buvo gimtadienis ir tuomet mes teko mums dalyvauti Sardinijoje, Erelius apskrityje ir kompanijos prezidentas, tuometinis Rexmon, jisai pristatė būtent Daily ir paklausė, kodėl jis toks pigus, nes tai produktas, kuris neturi antkainio. Jisai parduodamas už savikainą. Ir tada prezidentas pasakė, kad tai yra produktas reikalingas kiekvienai šeimai ir kad kiekvienuose namuose jisai galėtų būti, todėl gimtadienio progai jisai yra toks sukurtas. Taigi, įvertinkit, nes kartais žmonės, kada mes pristatom produktus, jiem atrodo įtartinai jie net per pigus. Kad toks geras, tai jis atrodo turėtų, atrodo, kai tu pristatai, koks jis geras, kad ten net neįpirksite jo. Tai iš tikrųjų, žinokit, kad šitas produktas yra 35 gimtadienio dovana visam pasauliui. Taip, tie patys Forever imunogimbunukai ir mūsų mineralai, kurie yra visiškai natūralūs ir reikalingi kiekvieną dieną. Nes mineralų, ypatingai, čia aš dabar kalbu apie žmonės, kuriuos mes matome šitam krašte, jie labai daug išprakaituoja, ir jie tikrai turi problemų. Jie tikrai irgi serga, kaip atrodytų, saulė, jūra, daug daržovių, šviežias maistas, bet būtent mineralų trūkumas, kaip dirvožemiuose, taip ir žmogaus organizme, jų nėra, jų trūksta. Ir todėl mineralų tikrai nepasimažinkit. Labai noriu atkreipti dėmesį, kad tik tai teisingas produktų vartojimas duoda rezultatą. Nes jeigu mes parekomenduojam būtent, sakykime, tuos produktus, kas yra parinkta, ir gamintojas yra nurodęs tą dozę palaikomąją, tai jau nereikėtų mažinti. Jeigu norit rezultato, reikėtų pasididinus esant problemai, jūs nieko nepakenksit, nes tai yra naturopatiniai maisto. Bet tik tai nesimažinkit, nes jie sukurti taip, kad jie tiktų ir vaikučiams. Tarkim, sakykime, omegos suaugusiam žmogui reikia 6, todėl, kad vaikučiams reikėtų ten 1, 2, taip toliau. Arba, sakykime, mineralai vėlgi, kad būtų galima duoti ir vaikučiams. Tai tas dydis, kompanija galėtų sukurti vieną didžiulę piliulę ir užtektų vienos, bet būtent padarytų taip, kad tiktų visokio amžiaus žmonėms. Taip. Toliau mes matom mūsų produktus alergijoms stop. O vėlgi visos alergijos ateina iš žarnyno. Ką matot, vėlgi sultys, probiotikai. Taip. Ir čia jūs matot žalumynų laukus, kurie labai reikalingi mūsų žarnynui. Ir man labai patinka pavadinimas, žarnyno sanatorija. Nes būtent žalumynų laukai, jie labai valo, krapštą toksinus iš mūsų žarnyno. Jie duoda didžiulę mitybą ir šitie produktai, būtent bičių produktai, tai aš sakau, jie turėtų būti visada ir iš tikrųjų, jeigu
dalinantis savo šeimos patirtim, tai pas mus bičių produktų yra, nepameluosiu, visada turi būti po 10 buteliukų. Nes sakom, nedaug dievė, kažkas sustriktų, ar ne, kažkokie tiekimas ar kažkas. Nes bičių produktai, jie labai ilgai yra galiojantis, bet tai yra maistas, tai yra natūralus, tai yra forever auksas po alavijos sulčių, tai yra antras produktas, į kurį reikėtų labai atkreipti dėmesį ir įvertinti, tai nėra analogo turintis produktai rinkoje. Ir bičių pikis, jau kurį kalbėjau, tas mūsų natūralus antibiotikas, toliau yra bičių žiedadulkės, čia yra 96 net maistinės medžiagos, kurios reikalingos mūsų ląsteliai. Ir vat apie bičių žiedadulkes, ar ne, ką jos daro, jos stiprina mūsų nervų sistemą, natūralus antidepresantas, gerina toksinų šalinimą iš organizmo, gerina kraujotaką, slopina bakterijų aktyvumą, suteikia energiją, ištvermę, maitina organizmą. Toliau, tai yra net pasakyta, kad žmogus gali išgyventi su žiedadulkėm ir vandeniu. Įsivaizduokit, kokia tai yra turtingumo maistas. Taip, tai yra smegenų maistas, stiprina imuninę sistemą, mažina padidėjusį jautrumą, stiprina virškinimo sistemą. Jisai ne tik tai, kad išneša toksinus, bet dar ir stiprina visą organizmą, didina kapiliarų ir visų kraujagyslių atsparumą, stiprina jas, gerina širdies veiklą, padeda koreguoti organizme natūralius cheminius procesus, taip, normalizuoja leukocitų kiekį po švitinimo, veiksmingos psichikos sveikatos sutrikimo atvejais, priklausomybės, depresijos, klimakterinė neurozė. Taigi, įsivaizduokit, kiekvienas mažas produktas, jis tikrai vėlgi yra begėdiškai pigus, už tiek, kiek jisai daro, bet jūs sutiksit su manim, kad tie, kurie rekomenduoja tik produktus, kad žmonės sako, aš turiu savo, ne, aš kaime, mes turim bites, auginam ir, žodžiu, mes bičių duonelių turim, mes valgom ir panašiai. Tai noriu atkreipti iš karto dėmesį, vat, kaip ir Daiva minėjo, tose gamyklose, ne, yra viskas išvaloma, viskas sterilu, jūs gaunat saugų produktą, kurį gali vartoti visi. O Lietuvoje kiek jūs dažnai sutinkat žmonių, sako, aš negaliu vartoti medaus, aš negaliu, aš esu alergiškas bičių produktams. Tai vat būtent tai yra, kad labai užterštoje aplinkoje mes gaunam užterštus produktus. Tai šie produktai yra visiškai saugus. Ir bičių pienelis, tai yra jau čia karalius, bičių iš visų produktų, jis yra. Ir vienas bitininkas yra pasakęs, aš galiu atpažinti moterį gatvėje, kuri naudoja bičių pienelį. Nes tai yra grožio produktas, ne? Tai yra senėjimo procesus stabdantis produktas ir plus visą tai daro, ką daro žiedadulkės ir dar daugiau. Taigi, štai, jeigu mes taip maitinsim savo ląsteles, mes tikrai tvarkysim su alergijom ir mūsų organizmas bus atsparus prieš sakykime, visus pavasario alergijos, žydėjimus ar maistinius alergenus. Taip, ir kaip ir minėjau pradžioje, organizmo pokyčių balansavimo ir svorio reguliavimo programos, tai yra labai lengvos, paprastos, nes mokslininkų nuo iki surašyta, kaip vartoti, ką vartoti ir receptai. Ir mes turim sukūrę grupės, kur daliname savo patirtimis, savo receptais, savo atradimais. Taigi tikrai šias programas rekomenduoju pasidaryti bent 2 kartus metuose, bent 2 kartus, bet jeigu yra kažkokios norite įsispręsti problemą, tikrai rekomenduoju daryti. Dažniau tol, kol, kaip sako, išsprendžiu problemą, o toliau palaikau. Taigi, šios programos, taip, gerai. Toliau šios programos, kaip ir sakiau, jos yra saugios, jos sukurtos mokslininkų ir kaip man viena klientė irgi sako, tokios sočios dietos dar neturėjau. Nes su jom tikrai nebadaujam, tikrai gaunam, mūsų ląstelė gauna pilną vertę mitybą. Taip, ir toliau mes turime irgi išskirtinius produktus ir odai, jų išskirtinumas yra tame, kad pirma sudėtinė dalis yra tas pats alavijo gelis. Taip, mes turim alavijo pagrindų pagamintus produktus, kurie vėlgi tinka visiškai visiems, nuo kūdikio iki jūsų augintinio, jie galima naudoti šios produktus. Ir pirmo numeriu stovi mūsų
skystas purškiamas alavijas, yra nukoštas alavijas, įdėta dar 11 vaistinių žolelių ir bičių pikis. Tai šis produktas, tai matot, yra pusės litro beveik butelis, yra atskirai galima nusipirkti mažiuką buteliuką ir aš visada jį nešioju su savim. Aš jį naudoju kaip pirmą pagalbą, jeigu kažkas atsitinka, bet ir šiaip aš jį naudoju grinai kaip burnos skalavimo skystį. Nes, kaip žinia, po kiekvieno valgymo mums reikia prasiskalauti burną, taip. Tai čia labai yra patogu, nes mes gaunam, tiesiog duodam mitybą mūsų dantenoms ir išsivalymas ir plus, sakau, ir maitina mūsų dantenas. Taigi, toliau skrydžių metu aš purškiu ant veido, kad sausa būna, ne, ar gerklės teršti, ar skauda kažkas. Žodžiu, tai yra produktas, kuris tikrai naudojamas labai labai plačiai, jau nekalbant apie tai, kad tai yra pirma pagalba visokiems nudegimams. Alavijas apskritai yra odos problemams spręsti numeris 1 augalas pasaulyje daugiausiai ir geriausiai žinomas, labai, sakykime, jau prieš mūsų erą dar buvo žinomas, taip, kaip ir grožio, bet kaip ir sveikatos, nes alavijas, jisai ligninų dėka, jisai nueina labai, labai giliai, jis nueina per visus odos sluoksnius ir iš apačios tvarko problemą. Taigi, tikrai šiandieną labai smulkiai nepasakosim apie kiekvieną tepaliuką, bet tiesiog akcentas tame, kad tai yra alavijo produktai ir su kažkuo, ne, grynas alavijas, su bičių pikiu, su organis yra, scenariams ir taip toliau. Tai vad, kada esant, mane jau kažkokie problemai, tada tikrai dar kartą pakartosim, nes iš praktikos galiu pasakyti, kad aš dabar papasakosiu apie kiekvieną tepaliuką, ar ne, o jūs, kaip man pačiai buvo, atsidarau dėžę ir ką su jų kuo tepti, ne? Tai vad, įsimintina tai, kad tai yra alavijas. Alavijas, kuris maitina, drėkina, gydo, stabdo nudegimus, jeigu, sakykime, nudegimo atveju. Ir dar noriu paminėti iš jų visų, visi tepalai yra tepami išoriškai, taip, tik tai vienas alavijo gelis, jisai gali tikti vartoti ir į vidų. Ką reiškia? Visoms skylutėms tepti, ne, kaip yra pasakyta, tai yra visoms gleivinėms. Tai yra ir mūsų, sakykime, slogos atveju, tai yra ir į nosį, ir į dantenas galima tepti, ir į makštį, ir hemorojus problemams spręsti, žodžiu, jisai tepasi visiškai visur. Ir vienas yra liudijimas Dominikos Kip, jinai šitą žalią gėlį kiekvieną vakarą po mažą žirniuką dedasi į akį. Ir taip, žodžiu, tada išvalo visą tai, ką akis per dieną prisigaudo šiukšlės, o per naktį akis gauna didžiulę mitybą. Ne, tie 200 medžiagų biologiškai aktyvių, ar ne, visą tai stiprina akis. Jinai tą patį daro savo žirgams. Po vieną, žodžiu, žirniuką deda, į akis deda tiek savo, tiek savo žirgams. Taigi, kaip sakau, visoms skylutėms tepti. Ne? Toliau. Mes turim produktus ir veido odai. Aišku, tie tepalai, jie irgi gali būti veidui tepami, jie nesiskirsto ar nei rankom, nei kojam visam žmogui, bet mes turime ir išskirtines veido produktų linijas, tai yra Infinity, tai yra jau, kur kiekvienas, sakykime, mane pradedant nuo valiklio, einant iki kremo serumo, visur yra antioksidantai, visur yra medžiagos, kurios stabdo senėjimo procesus. Taip, tai yra didžiulė pagalba mūsų odai. Ir vėl mes turim savo odos liniją, kur pagrindas yra alavijas. Mes perkam ne vandenį, mes perkam alaviją ir su alaviju mes vėlgi drėkinam, maitinam, puoselėjam, sutvarkom problemas. Ir alavijas yra adaptogeniškas ir jisai, kur reikia, jisai pats odą, kur reikia nusausina, kur reikia padrėkina, kur reikia sprendžia kažkokią problemą. Mums nereikia riebiai odai, sausai odai ar kažkam. Taip? Alavijas tą padaro. Todėl mes turim, kaip jeigu lyginant su kitom kompanijom, pas mus nėra didžiulio pasirinkimo, pas mus yra visa tai, ko reikia, nes pats alavijas jisai padaro darbą, normalizuoja odą ten, kur reikia. Aš labai myliu serumą, kuris noriu paminėti, kad turi net 4 hialuronus. Tai iš tikrųjų irgi tas produktas, kuris labai stipriai drėkina odą. Ir visi, kas jau naudoja šitus produktus,
patvirtinsit, kad tai yra labai labai malonu juos tepti, nes jie labai gerai susigeria ir labai jauti pamaitinimą odos, tiesiog, vat, jeigu net ir po gelinės kaukės, kurią vadinam tinginių kaukė, vakare ją uždėti ant nuvalyto veido, ryte tas veidas kaip kūdikio, nes jis švelnus, minkštas. Tai vat, visi tie produktai jie duoda labai labai tokį minkštinantį efektą. Ir toliau mes ką turim, taip, kaip ir minėjau, svarbu, ką mes valgom, ką mes dedam į vidų, bet labai svarbu, kuo mes prausiamės, ką tepam ant savęs. Taigi, asmens higienos produktai, unikalumas tave, kad tai yra žmogui. Tai nėra blondinėm, brunetam, vyrams, moterims. Tai yra žmogui. Produktai visiškai visai šeimai. Mes turim šampūnus, kondicionierius, tai vienas. Jisai nereikia mums nei dažytiems, mums nereikia kažkokiems plaukams, nes alavijas, kaip ir odos produktuose, ne, jisai adaptogeniškas viską atpažįsta ir sutvarko, taip ir mūsų šampūnas. Taip, toliau mes turim dantų gelį, ne, kuris yra išskirtinumas, jis yra be fluorido. Vėlgi turi tą pačią bičių pikį, ne, kuris, sakykime, maitina, gydo mūsų dantenas, esant kažkokiam problemom, stiprina jas. Ir būtent tas fluoridas, dabar paskutiniais duomenimis teko daug skaityti straipsnių, kad jisai būtent užkalkina mūsų kankorėžinę liauką. Ta pagrindinė liauka, ne, kuri yra atsakinga už mūsų intuiciją, tai yra produktas, kuris, sakykime, ne, dėl to šitų, sakykime, problemos labai daug yra tų ankstyvų dimensijų, Parkinsonų ir taip toliau. Tai yra tiesiog didžiulis, kaip sako, dantų pastos mes nevalgom, kad nebūtų kenksminga, bet jeigu mes kiekvieną dieną, ne, daug metų ją naudojam, tiesiog lašas po lašo, ne, ta kankorėžinė liauka yra užkalkinama. Taip, toliau yra mūsų, sakykime, džentelmeno pasididžiavimas, tai yra vyrų produktas, bet moterys labai myli, nes jį naudoja po depiliacijos, bet šitą produktą tikrai aš nesutikau nei vieno dar vyro, kam nepatiko. Ir moterys, ne, va, kai pasitepa, sako, tiesiog nori net ir savo vyrams pirkti dovanų, nes joms pačioms labai patinka tas kvapas. Ir Forever produktai nėra aštraus kvapo, jie yra labai tokio subtilaus, malonaus prabangos kvapas. Ir matau skaidriai įdėta, jūs jau Daivutė pasidarbavus, įdėjus patį naujausią mūsų produktą, kuris atsirado šiandien, tai būtent aliejuką plaukams, ta priemonė, kuris šiandieną pasirodė prekyboje, mes jo labai laukiam, tai tikrai irgi neriebina plaukų, bet duoda labai gerą efektą, sakykime, plaukai nebūna pasišiaušę, kada yra plauko struktūra tokia, kad linkus nepūstis, tai būtent tai yra ir mityba, ne, ir formavimas. Ir ką dar išskirčiau, ne, tai dezodorantą, nes daugelis jau jį žino, net ir gydytojai rekomenduoja žmonėms, kurie turi problemų su pažastyse atsiranda guzai, o jie atsiranda dėl to, kad čia yra šalinimo sistema, o jeigu naudoja dezodorantus, antirespirantus kažkokius, kas užkiša, tai gaunasi uždegimai ir tada tie visi toksinai, jie neturi kur išeiti, ar ne, jie eina į plaučius arba susidaro guzai. Tai buvo teko atvejis, kad tiesiog žmogus kreipėsi, sako, man gydytojas parekomendavo Foreverio būtent dezodorantą, kuris valo ar ne išneša. Nes čia nėra to aliuminio, kuris užkiša mūsų liaukas ir mes turim saugų produktą, tik reikėtų žmoniui žinoti, kad su juo mes prakaituojam, nes nėra užkišimo, tas šalinimas vyksta, tik tai alavijas, tai neutralizuoja tą kvapą, mes neturi to prakaito kvapo, taip neutralizuoja ir jisai yra saugus ir vėlgi vienas produktas visai šeimai, nereikia vyrams ir moteriams. Tai labai labai patogu. Ir toliau, aišku, muilas nuo kūdikio iki senioro, iki žmogus, kuris turi kažkokių odos problemų, visiškai visi tinka visiems. Taigi man labai patinka, kad tai nėra to marketingo, ar ne, kur būtų kažkam prisistatai visą vonę, visokių produktų. Mes atsimenam tuos laikus, kai buvo vien tik muilų kelių rūšių, ar ne, nuo kūdikio ir taip toliau. Taip, ir toliau mūsų produktai, jie turi iš tikrųjų labai puikius įvertinimus, nes jie turi pasaulinius apdovanojimus ir čia matot mūsų ir tas auksinės sultis,
taip, kurios apdovanotos pasauliniu medaliu, ir serumą, kur minėjau, ne, kur mes turim 4 hialuronus, ir būtent mūsų kolagenas, ne, vat vėlgi jisai gavęs pasaulinį apdovanojimą, ir kaip Polis Town sakė, ne, šie produktai, jie dalyvavo tarp visų garsiausių pasaulio ženklų. Tai vad įsivaizduokit, tarp visų garsiausių pasaulio ženklų, esančių pasaulyje rinkoje tuo metu, ne, Forever produktai buvo įvertinti irgi medaliais. Tai mes turim tikrai kuo didžiuotis ir tikrai turim puikius produktus, kuriuos galim vartoti, su kuriais mes galim dirbti, kuriuos mes galim drąsiai rekomenduoti visiems žmonėms, nes tai yra garbė. Dirbti su tokiais produktais ir yra garbė apsipirkinėti savo asmeninėse parduotuvėse ir turėti, ir jie yra labai, labai skalūs. Man pritarsit visi, kurie naudojat, kad tikrai labai ilgai užtenka tiek to dezodoranto, tiek dantų pastos, tiek, sakykime, ne kažkokio mūsų skysto muilo ar kažko. Tai kągi, ačiū už man skirtą laiką, o dabar gerą savijautą lemia kasdienis ir ilgalaikis produktų vartojimas. Tai aš visada sakau, ne, kad vartoti produktus nėra sudėtinga, ar ne, bet tik tai reikia suprasti, kodėl tu juos vartoji, ką tu sau duodi, ir kada mes suprantam tą vertę, ar ne, kad aš einu sveikatos keliu, tada, sakykime, tas vartojimas tampa įpročiu, o įpročiai formuoja mūsų gyvenimą. Taigi, mylėkim save. Taip. Ačiū Gerda už tikrai labai išsamų mūsų produktų pristatymą, už patirčių pasidalymą, už tiesiog asmeninės patirtis, klientų patirtis. Ir iš tikrųjų mes apie produktus galėtumėm kalbėti ilgai, nes pozicijų tikrai yra labai daug. Ir kiekvienas čia atranda savo mylimus produktus. Na, kai mes juos pavartojame, atsiranda tiesiog noras dalintis tą gerąją žinią. Na ir va būtent kompanijos Forever Living Products pagrindinė tiesiog misija yra daryti gerąją sklaidą pasauliui, tiesiog rekomenduojant šiuos produktus. Na ir tai yra būdas tiesiog iš namų dirbant, rekomenduojant sutiktam draugui, rekomenduojant tiesiog internete ieškančiam informacijos, tiesiog tapti nuosavo verslo savininku. Tai išties išskirtinė galimybė kurti savo nuosavą verslą be rizikos. Ir tas verslas iš tikrųjų yra labai ypatingas. Tai yra verslas, kuris nereikalauja investicijų. Mums nereikia produktų gaminti ar ne, sandėliuoti. Nereikia produktų tiesiog galvoti, kaip ta logistika pas klientą, kaip čia viskas vyks. Viskas yra kompanijos Forever Living Products apgalvota ir ji mus, norinčius turėti Forever veiklą, norinčius kurti Forever verslą, kviečia į partnerystę. Taigi, kaip viskas čia prasideda? Tiesiog prasideda nuo rekomendacijų, nes tiesiog mes pradedame rekomenduoti taip, kas mums patinka, taip kaip gerą, įdomią perskaitytą knygą draugui rekomenduojame, ar įdomų filmą pažiūrėtą, ar ne. Mes tiesiog pradedam dalintis informaciją, kuri buvo vertinga mums, nes jinai tikrai duoda efektą, ir tiesiog mūsų draugai pažįstami irgi po truputėlį susipažįsta su produktais, juos pamilsta, pradeda vartoti, ir mes taip kuriame savo foreveriečių bendruomenės, savo forever klientų ratus, kurie tiesiog kaip ratilai vingiuoja per visą pasaulį, nes kompanija dirba visose pasaulio šalyse, kuriuose teisiškai viskas yra reglamentuota. Taigi, kokie tie pirmieji žingsniai versle mūsų veikloje būna? Tiesiog kiekvienas žmogus gali paprastai elektroniniu būdu bet kurioje šalyje užsiregistruoti ir tapti tiesioginiu klientu ir vartoti produktus. Na, sakykime, Lietuvoje kelias yra labai tikrai irgi nesudėtingas. Mes keliaujame į
internetinę nuorodą registracija.foreverliving.lt, tiesiog įvedame savo duomenis, ar ne, ir rekomenduotojo to žmogaus, kuris mums parekomendavo šį verslą duomenis, ir mes į savo elektroninį paštą gauname tiesiog laišką, ar ne, pasveikinimo laišką, kad mes tiesiog tapome tiesioginiai Forever produktų vartotojai ir galime pirkti iš mūsų kompanijos elektroninės parduotuvės Lietuvoje, kuri vadinasi forever.lt. Kitose šalyse yra irgi kelias tiek elektroninis variantas, galima, aišku, startuoti ir su popieriniu prašymu, bet dabar manau, kad tai jau nėra labai populiaru. Aišku, tai tinka žmonėm, kurie nesinaudoja elektroniniam bankininkystėm, neturi galimybės pirkti internetu. Mes turime ir tradicinį, tokį senovinį, kaip mes vadinam, dar išlikusį būdą, nes kiekvienas foreverietis yra žmogus, kuris kažkokiu būdu užsiregistruoja ir perka tiesiai iš gamintojo. Na, Lietuvoje va, ta registracijos forma atrodo tikrai labai paprastai, vardas, pavardė, adresas, ar ne, ir tiesiog rekomenduotojo duomenys ir tokią užpildytą anketą mes įsiunčiame ir iš karto gauname prisijungimą ir mes turime iš karto galimybę pirkti su 5 procentų nuolaida. Bet kiekvienoje šalyje, va, parodysiu vieną pavyzdį, sakykime, čia yra startinis rinkinukas, kuris leidžia pasiekti didmenos lygį, tai yra įsigijus šį rinkinį, mes tiesiog gauname galimybę pirkti mūsų Forever produktus tiesiai iš gamintojo su 30 procentų nuolaida. Ir tiesiog įsigiję kažkurį vieną iš startinių rinkinių, sakykime, mes Lietuvoje turime 3 variantus, ar ne, rinkinių, tiesiog mes jau tampame didmenos vartotojais iš karto, na ir šiuos produktus iš karto naudojame su didžiausia nuolaida. Sakykime, verslas dėžėje Lietuvoje turi 19,5 procentų nuolaidą iš karto, o nuo sekančios paros, kai yra tiesiog įvedama jūsų užsakymas jau į sistemą, jūs visam gyvenimui turite didmenos vartotojo lygį, tai yra 30 procentų nuolaida. Ir tas lygis yra būtent tas atskaitos taškas, kuris jau leidžia kurti Forever bendruomenę, kurti savo klientų ratą, kurti savo bendraminčių ratą, tai yra pakviesti žmonės į savo komandą, kurie irgi jūs esate kaip rekomenduotojas, jie tiesiog prisijungia pagal jūsų rekomendacijas, įveda jūs kaip sponsorių, kaip rekomenduotoją, kuris padės, kuris mokys. Na ir tiesiog tokiu būdu kompanija žino, kam mokėti bonusus. Na, o užsienyje dar truputėlį parodysiu, irgi yra kelias labai paprastas užsiregistruoti bet kurioje pasaulio šalyje, nes mes turime irgi elektroninės registracijos, nes kiekviena šalis turi savo internetinius puslapius, ar ne, ir tiesiog mes įėję į foreverliving.com bendrąjį puslapį pasirinkame šalį, kurioje norime užsiregistruoti arba užregistruoti klientą ir tiesiog paspaudę mygtuką join, prisijungti, mes tiesiog patenkame į kitą lapą, kuris tiesiog dar kartą atsako mums į visokius klausimus, jeigu turime, ir dar kartą paspaudę mygtuką join, mes tiesiog jau keliaujame į registraciją, paspaudžiame arba kad norime tapti Forever klientu, Forever produktų vartotoju ir verslo kūrėju. Ir mes tiesiog toje šalyje esame nukreipiami į to šalies elektroninę parduotuvę ir tiesiog perkame pirmąjį savo užsakymą. Na, sakykime, kaip pavyzdį parodysiu Jungtinės karalystės startinį rinkinį, kuris atrodo taip, jame visko yra po 2, kaip anglai sako, vienas sau, kitas pirmam draugui parduoti, kuriam parekomenduosite, nes tiesiog kompanija Forever Living Products moko mus ir mažmenos pardavimo būdų. Mes visada turėsime klientų, kurie
tiesiog nori būti aptarnauti, tai tiesiog kompanija tikrai skatina ir mažmenos pardavimus, nes mes įsigijame didmeninę kainą, o pardavę mažmeninę kainą mes uždirbame iš karto 30%. Tai va, sakykime, Anglijos rinkinukas yra orientuotas tiesiog į tai, kad arba pasidalinti su šeimos nariais ir artimaisiais, ar ne, nes visko yra po du, arba tiesiog vieną vartoti savo, o kitą jau parduoti ir žengti pirmuosius žingsnius versle. Bet kiekviena šalis turi savo tiesiog rinkinius pagal to šalies gyventojų poreikius, pagal tiesiog esamas klimato sąlygas ir kylančias problemas. Na ir tiesiog versle šiomis dienomis tikrai būti gerų verslininkų tikrai ir verslo partnerių kompanijos Forever Living Products tikrai nėra sudėtinga, nes mes turime nuolat vystomą ir šiuo metu labai jau plačiai besivystančią tiesiog nuorodų sistemą, kuri vadinasi Link Builder ir tiesiog susikūrė nuorodą bet kurioje šalyje savo internetiniame verslo savininko puslapyje, nes kiekvienas žmogus, kuris pradeda verslą, jisai turi prieigą prie savo verslo kaip savininko svetainės, kurioje turi visą bazę, visą reikalingą informaciją apie produktus ir verslą, apie pačią kompaniją. Na ir tiesiog mūsų verslo savininkų svetainėse mes turime programėlę Link Builder, kuri leidžia tiesiog susikurti nuorodas ir visame pasaulyje dalintis ar ne su žmonėmis, jeigu jie nori prie mūsų prisijungti. Tiesiog čia va, pavyzdžiui, aš atsidarius, kaip man susikurti nuorodą Jungtinėje karalystėje, ar ne, aš tiesiog paspaudžiu Link Builder ir tiesiog turiu susikūrusi nuorodą, su kuria pasidalinu su nauju verslo partneriu, jam išsiunčiu ir jis iš karto paspaudęs ant tos nuorodos, jam sumažėja atliekamų veiksmų, jis iš karto keliauja ir veda savo duomenis, perka startinį rinkinį ir jis jau yra mano komandos narys, su kuriuo mes toliau vystome verslą. Na, tikrai ši programėlė, va štai atrodo, aš, pavyzdžiui, Anglijoje esu pasiruošusi, kaip mano klientas galėtų mano nuosavoje Forever kompanijos sugeneruotoje elektroninėje produktų parduotuvėje įsigyti jam reikalingą produktą, pavyzdžiui, jis nori kolageno, aš jam siunčiu tiesiog elektroninės parduotuvės Anglijoje nuorodą ir Anglijos biuras aptarnauja mano klientą, jis tiesiog perka tiesiai iš Forever Anglijoje biuro ir tiesiog Anglijos biuras pasirūpina visą logistiką, kad mano klientas laiku gautų prekes, o man kaip verslo partneriai tiesiog yra mokami bonusai nuo įvykusios apyvartos. Na ir kita mano nuoroda, Join Now Page, tai yra prisijungimo prie partnerystės nuoroda, tiesiog aš kviečiu startuoti kaip naujokus, kaip naujus mano verslo partnerius toje šalyje ir tiesiog pradėti vystyti verslą kartu su manimi. Tai iš tikrųjų Forever galimybėms ribų nėra. Mes galime ir mažmeninės prekybos rinką vystyti įvairiose pasaulio šalyse, na ir galime tiesiog lengvai nusiuntę nuorodą pakviesti žmonės, naujus verslo partnerius prisijungti prie mūsų nuolat augančios verslo komandos. Na, ar pasiruošę pradėti? Nes iš tikrųjų kiekvienas žmogus vos tik užsiregistravęs visose šalyse jisai yra vadinamas VIP klientu ir jisai iš karto turi 5% nuolaidą. Na, o jeigu jisai tiesiog arba pirmų užsakymų su startiniu rinkiniu, arba tiesiog per 2 mėnesius apsipirkęs už didmenos kiekį, tiesiog tampa jau mūsų didmenos vartotojų, jau į jį kompanija žiūri kaip į Forever verslo savininką, į partnerį, jis jau turi visam gyvenimui 30% nuolaidą, na ir tiesiog gali pirkti pats ir dar tiesiog kurdamas verslą net ir susigrąžinti 5% nuo savo pirkimų, na ir tiesiog vystydamas aktyvią komandą, jisai gali uždirbti jau pirmajame etape 35%
procentus bonusų. Taigi, kurie svyruoja nuo 30 iki 35, priklauso kokio aktyvumo tiesiog verslo savininkas yra. Na ir šiai dienai aš tiesiog būdama jau 16 metų šitame versle galiu drąsiai pasakyti, kad Forever Living Products kompanijos rinkodaros planas yra išties išskirtinis, patikimas ir jis yra daugiapakopis. Ir kuo jis išsiskiria iš kitų tinklinės rinkodaros kompanijų planų, sakykime, esančių pasaulyje, tuo, kad nėra kritimo iš pasiekto lygio. Mes čia galime tapti klientais ir tiesiog jais būti visą gyvenimą. Jeigu mes tiesiog vystydami veiklą, vartodami produktus, plėtodami savo klientų ratą, verslo partnerių, tiesiog komandą ugdydami, pasiekiame aukštesnės kvalifikacijas ar kopiame karjeros laipteliais, kaip aš vadinu, ar ne, pasiekėme aukštesnius lygius, mūsų procentas užsifiksuoja tame lygyje ir jis niekada nesikeičia, jeigu mes nekylame aukščiau. Ir kiekvienas lygmuo yra paveldimas. Iš tikrųjų, per 16 metų jau turiu paveldėjimų savo komandoje, kad tiesiog tėvelim išėjus iš gyvenimo vaikai paveldi ir tiesiog jie yra iš karto tame lygyje, kokį tėvai buvo pasiekę ir toliau atsispyrę nuo to lygio gali vystyti savo verslą toliau. Taigi, iš tikrųjų, visa karjera mūsų yra skaičiuojama per 2 kalendorinius mėnesius, sudėjus viso pasaulio mūsų komandos apyvartas į bendrą krūvą, į bendrą sumą ir mes tiesiog vystome pasaulinį verslą ir tiesiog kiekvienoje šalyje mes turime atvirą, kaip žmonės sako, licenciją, atvirą ID numerį kaip verslo savininko, kaip verslo partnerio, kuris tiesiog galioja visam pasaulyje ir va būtent įrašę mūsų pavardę, įrašę mūsų tiesiog kaip verslo partnerio numerį, mūsų būsimi klientai tiesiog ir verslo partneriai atkeliauja į mūsų komandą, nes tiesiog pagal šią sistemą visame pasaulyje mes galime registruoti, mes galime pardavinėti, mes galime kurti savo verslo partnerių tiesiog komandą. Ir tiesiog mūsų rinkodaros planui dar labai svarbus momentas - ribų nėra. Nes Forever leidžia uždirbti tiek, kiek mes esame verti, kiek mes įdedame pastangų. Iš tikrųjų, jau lietuvių bendruomenėje mes turime nemažą menedžerių skaičių, turim ir didelį senior menedžerių skaičių, turim soringų, turim safyrinių, na ir tiesiog žengiame aukštesnių kvalifikacijų link, na ir kiekvienas čia atėjęs gali pasirinkti, kiek jisai nori uždirbti ir kiek jisai įdėdamas pastangų nori gauti pajamų. Nes rinkodaros planas iš pradžių yra tiesiog nuo tiesioginių pardavimų, nuo tiesioginės apyvartos, leidžiantis gauti pajamas, bet plečiantis komandai įsijungia ir grupės bonusai, o tai mes jau vadiname pasyviomis pajamomis, kada tiesiog mūsų komandai plečiantis nuo visos pasaulio apyvartos yra mokami procentai iš visų pasaulio šalių, kur mes turime savo augančias komandas. Taigi, iš tikrųjų, jeigu jums patiko idėjos, ką mes šiandien kalbėjome su Gerda, jeigu patiko produktai, jų vertė, jų nauda mūsų tiesiog kiekvieno gyvenimui, mes tikrai kviečiame į savo nuolat augančią, besiplečiančią foreveriečių bendruomenę ir tiesiog joje tikrai yra gera ir smagu, nes mes turime įvairias kvalifikacijas, na, sakykime, mes turime veikiantį aktyviai 5 kreditų klubą, kuriame tiesiog aktyvūs foreveriečiai irgi yra savo menedžerių skatinami ir apdovanojami. Mes turime kelis kartus metuose įvairius renginius komandinius, dar, sakykime, netrukus balandžio pabaigoje kartu su komanda vyksime į kelionę į Zakopanę, į Veličkas, į Krokuvą, kur tiesiog bendrausime, bendradarbiausime, stemsimės vieni iš kitų patirties, na ir žinoma, pramogausime, nes jeigu Forever veikla
nesuteikia malonumo, linksmybių, vadinasi, jūs dar jos nepažįstate ir dar nepamilę taip, kad jinai tiesiog būtų jūsų gyvenimo dalimi ir džiaugsmu taptų. Tai tikrai mes kviečiame į komandą ir mokome tų dalykų, kuriuos patys patirime, kuriuos jau mokome, nes tikrai kompanija išties turi labai daug paskatinimo programų. Sakykime, čia mes nuotraukoje esame Kanuose, Prancūzijoje. Ir šiais metais irgi turėsime renginį Kanuose, ar ne, turėsim pasaulinę sueigą Indijoje, kitais metais Europoje vyks pasaulinis tiesiog geriausiai dirbančių foreveriečių sąskrydis. Tai išties kompanija yra be galo dosni, jinai turi paskatinimo programas kelionėms, turi automobilio plano programas, kada mes galime užsidirbti tiesiog automobiliui pinigų ir gauti papildomas premijas šalia kas mėnesinio bonusų, tiesiog atlyginimo, dar papildomai įsigyti naujiems automobiliams. Na ir taip toliau turime menedžerių erelių sąskrydžius, į kuriuos atvyksta tiesiog naujai išplėtoję per metus verslą geriausiai foreveriečiai. Na ir tiesiog pats kompanijos įkūrėjas, jau šviesaus atminimo, mūsų mylimas Rexmon, iš tikrųjų turėjo be galo didelę įžvalgą. Jisai turėjo viziją, kad, kaip ir minėjau pradžioje šio pristatymo, kad paprasti žmonės iš viso pasaulio, tokie kaip jūs ir aš, tiesiog forever galimybių dėka gali pasiekti nepaprastus laimėjimus. Ir kaip Rexmon mėgdavo sakyti, nesvarbu, kokia jūsų aplinka, nesvarbu, koks jūsų išsilavinimas, nesvarbu, ką jūs jau iki šiol gyvenime esate pasiekęs. Su Forever galimybės kurti nuosavą verslą be rizikos turi kiekvienas. Tad kviečiame visus, kuriems patiko šis pristatymas, pasinaudoti su šiomis galimybėmis. Susisiekti su tuo žmogumi, kuris davė jums peržiūrėti šį įrašą. Klausti jo visko, kas jums rūpi. Prisijungti prie Forever bendruomenės, nesvarbu, kur jūs begyventumėte. Pamilti Forever produktus, juos vartoti, mėgautis jų verte, jų poveikiu, mūsų sveikatai ir gyvenimo kokybei. Na ir žinoma, sėkmingai mūsų padedant, mokantis iš mūsų patirties, kurti Forever verslą mūsų nuolat augančioje Forever bendruomenėje. Tad ačiū Gerdai dar kartą už pasidalymą, už tiesiog produktų vertės atskleidimą šį vakarą. Ačiū visiems, kurie klausėte atidžiai, bet aš dar turiu siurprizą. Mes turime, matau, šiandien su mumis nemažai žmonių ir va, man prieš akis Raimonda, ar ne? Aš tiesiog sustabdysiu skaidres, nes man visada pats maloniausias dalykas tai yra gyvos istorijos, tai yra gyva žmonių patirtis. Tad noriu va, tiesiog paprašyti tavęs, Raimonda, ar ne, ar galėtum pasidalinti savo tiesiog pirmaisiais pojūčiais Forever bendruomenėje mūsų, kaip tu jautiesi, kaip tu čia atvykai, kaip tu startavai, kokią vertę tu čia gavai ir kokie tavo planai su Forever. Nieko, viskas gerai, turim ir vaikučių, nes čia yra mūsų bendruomenė, yra gyva, mes visi, aš esu irgi 3 vaikų mama ir mano irgi šiuo metu namuose vyksta daug veiksmo, nes yra vaikai, yra gyvenimas. Taigi, Raimonda, kaip tau sekasi? Sveiki, ačiū Daiva, kad pakvietėt. Aš esu Raimonda, 2 mergaičių mama ir į šitą kompaniją prisijungiau startuodama tiesiog su startiniu rinkiniu. Ir čia mane pakvietė Ema. Turbūt visi ją pažįstat. Puikiai. Pakvietė Ema, pakalbėjo, papasakojo apie šią kompaniją. Apie ją aš buvau girdėjusi jau anksčiau. Buvau jau ir VIP klientė, bet trumpą laiką. O dabar prisijungiau su verslo paketu ir šiame pakete radau tikrai didelę vertę.
didelę vertę produktų, kurie mano mažai dukrytei net padėjo išlipti iš tokios gan sunkios ligos, kuri kankina žmonės kitus ir visą gyvenimą. Tai buvo akių tikas ir šios kompanijos dėka mes susitvarkėme su šita visa bėda. Nors vartojame ir daktarų paskirtus vaistus, bet iš jų nesulaukėme norimo rezultato. O šios kompanijos dėka tikrai dabar mano mergaitė yra sveika ir per gan trumpą laiką. Ir ką mes vartojom, tai vartojom va štai alavijos sultis, vartojom taip pat česnako kapsulytes. Gerai, čia bre. Taip pat vartojom ir bičių pikio kapsulytes ir žuvų taukų omega. Tai tikrai mums pagelbėjo šitie produktai ir labai aš džiaugiuosi, kad mano sponsorė mane pakvietė pradėti iš naujo viską ir tikrai nenustosiu, toliau keliausiu, žmonėm pasakosiu, skleisiu gerąją žinią. Tai ačiū tau tikrai labai, Raimonda, už šiltą pasidalymą. Linkėjimai tavo dukrytei, kuri tiesiog sako, ir čiobrelių dar mama nepaminėjai, nes jinai žino, kad ne tik česnakas ten padėjo jai, bet ir čiobreliai darė didelę įtaką. Tai linkim tavo šeimai būti sveikiem, tiesiog dalintis tą vertingą informaciją, ką patirėte, kokių tiesiog sulaukėte pokyčių ar ne savo šeimoje, dalintis ir tiesiog skleisti tą gerąją žinią apie Forever produktus. Na ir sveikatos jūsų šeimynai. Ką tu gerai palinkėtum, Raimondai? Aš palinkėsiu jai būti drąsia ir kuo daugiau dalintis su žmonėmis, nes kiekvieną dieną žmonės ieško sprendimų. Ir tie, kas tikrai ieško, jie labai laukia tavo pasidalinimo. Taigi būk drąsi ir dalinkis su žmonėmis, nes tikrai, kaip jau tu paminėjai pradžioje, ne, kiti galbūt visą gyvenimą vargs. Taigi sėkmės tau. Ačiū labai. Ačiū, Raimondai. Na, dar, pakalbėkime dar vieną šiandienos viešnią, Viktoriją iš Marijampolės. Ar girdite mane, Viktorija? Taip, girdžiu. Jūs girdite? Taip, puikiai girdim. Kiek laiko jūs jau Forever kompanija, koks jūsų kelias, kaip jūs pradėjote, ką atradote, ko siekiate, ar galit trumpai irgi pasidalinti šį vakarą dar? Ja. Taip, tai labas vakaras visiems. Aš jau anksčiau su šita kompanija bendrauju ir pirkau paketą ir šiuo momentu, nesvarbu, kad ir anksčiau pirkau, ir šiuo momentu turiu 30% nuolaidą. Dabar esu senjorė, tai galiu sau leisti daugiau bendrauti su žmonėmis ir naudoju labai daug produktų. Ir va šiandien, pavyzdžiui, irgi gavau sultis ir gavau maikutę. Va. Ir kviečiu savo pažįstamus, jau turiu kelis žmonės, kurie jau pasirašė, pirko verslo paketus ir labai patenkinti, labai laimingi. Taip pat ne tik produktai nuostabus, bet ir kolektyvas nuostabus. Labai džiaugiuosi, kad esu šiame kolektyve ir mano sponsoriai Audronė ir Gemas. Aš esu jiem labai dėkinga, kad jie mane šefuoja, kad su manim bendradarbiauja. Labai linkiu visiems sėkmės ir sveikatos. Ačiū Forever produktam. Taip, ačiū Viktorijai už patirtį, ačiū sponsoriams, Audronė ir Gemui, kurie rūpinasi ar ne jūsų augančią komandą, nes Viktorija tikrai, kiek žinau, vartojo jau nemažai metų, bet dar tokio verslo nedrįso padaryti, ar ne, bet šiuo metu tikrai labai aktyviai dirba ir dalinasi patirtim ir tikrai mes linkim jums sėkmės ir tiesiog užsidirbkite, būdama senjorė, tiek,
kiek jūs norite ir mėgaukitės gyvenimu, nes forever ribų nėra, nei amžiaus cenzui, ar ne, čia visi gali ateiti nuo 18 metų ir vystyti verslą tada, kada tiesiog ateina tas noras, ar ne, plėsti savo kažkokią tai veiklą, ar ne, o ši veikla iš tikrųjų gali įkvėpti ne vieną ir tiesiog jinai, kaip aš sakau, man šiandien mano sponsorė aukštesnioji svečiuose sakė, tu tai, Daiva, niekada nesensi, nes tu neturėsi kada, tu norėsi nuolat žmonėm padėti ir dalintis tą gerąją patirtimi, nes tikrai su Forever nėra ribų, visi čia gali tiesiog prisijungti ir vystyti savo nuosavą verslą be rizikos. Ar ne, Gerda, ar pritari? Taip, ir aš labai noriu dar Viktorijai palinkėti, kad jinai nežinotų, kiek Sodra moka pensijos, ar ne, kad tai tiesiog visai būtų neįdomu, nukreipti ten, sakykime, kažkur, ar ne, į kokį nors anūko fondą, o pačiai tiesiog sukurti tokį verslą ir mėgautis. Ačiū, labai gera idėja. Taip, nes čia yra pats svarbesnis dar pats procesas, ar ne kiek rezultatai, nes kelią nueina juo einantis, o tuo keliu eiti čia Forever veikloje yra įdomiausia. Turim vieną viešnią iš Anglijos. Marina, ar girdit mane? Ar galit kalbėti? Galit, ar ne? Tai jūs neseniai prisijungėte, ar ne? Dar noriu jūs pakalbinti, nes mačiau socialinėje medijose, dalinotės patirtim, kad jau jūsų startinis rinkinys atvyko ir kad jūs jau džiaugiatės, ar ne, tuo rinkiniu, produktų, turiniu, ar ne, tai kokios jūsų emocijos, kaip jūs dabar gyvenate Anglijoje? Nu, kol kas taip pat gyvenu. Ta prasme, labai sultis patinka, geriu dabar sultis ir man atrodo energijos gal duoda, bet dabar po darbo tai pavargus, aišku, sėdžiu ir neusidėjau akinių ir labai žiūriu, akis mano pavargsta. Tai žiūriu, reikia, vat man dabar laukiu, nes darbę, kaip sakoma, vieną savo, vieną padovanok. Nu, arba parduok, bet aš padovanojau daug. Nu, darbę visom draugiam ten, kad pabandytų ir vat laukiu, gal kažkas kažką norės užsakyti, nes aš noriu savo užsakymą daryti. Jau daug ką noriu ir nežinau, nuo ko pradėti. Ir vat laukiu dar, gal kažkas prisidės, gal kažkas norės dar irgi vat užsakyti. Nu, kad kartu viską, kad toks didesnis būtų užsakymas. Taip, viskas patinka. Tik tai mano mintis visur, aš nespėju nieko ir ten pažiūrėti reikia, ir čia pažiūrėti. Ir atrodo, postą reikia kažkokį padaryti ir vat, reikia per išeiginės man daugiau, nes aš dirbu ir anksti keliuosi ir vat, paskui ateini liktai ir valgyti reikia kažką padaryti. Aš šiaip patinka jo produktai geri ir dantų pastą vat naudoju, nes pas mane su dantim negerai būna tokie uždegimai ir vat vienas liktai pradėjo jau skaudėti, galvoju, nu vėl bus blogai, bet vat su pasta šitą valau ir liktai kaip ir praėjo. Buvau vat pas dantistą dabar, tai vat eisiu vėl, tai liktai viskas toks normaliau jau pasidarė viskas. Nu, dar patirties pas mane nėra daug su produktais, aš vis klausau visus ir atrodo, nu kada aš nors kažką prisiminsiu. Viskas bus gerai, nes jūs tikrai jau matau renginiuose aktyviai dalyvaujate, mokotės, turite nuostabius sponsorius, ar ne, kurie tikrai padės. Na ir labai džiaugiuosi, kad prisijungėte prie mūsų tarptautinės bendruomenės, ar ne? Ir ar jums patiko va, tas, sakykime, startinio rinkinio sudėtis Anglijoje ir kaina, sakykime? Kaina tai jo patiko, nes jinai mažesnė negu Lietuvoje, bet aš pažiūrėjau Lietuvoje ten daug daugiau produktų. Ir kaip Deimantė sakė, pas ją ir ta buvo dėžė 4XD. Aš irgi jos labai noriu. Startiniam rinkiniui. O pas mus tokio nėra. Pas mus yra va tie kremai, nu kaip kūnui, sakykime, jo. Daug tų skirtingų kremų, muilai. Nu, neskistas tas muilas, o muilai. Aišku, man dar patiko labai vazelinas lūpom, labai toks malonus ir va dezodorantas irgi po pažastim
irgi man patinka, viena norėjo kaip tik pirkti, kad nebūtų aliuminio, tai aš jai padovanojau, tai nežinau, dar nieko nesakė, ar jai patinka. Nu, man patinka jo. Nes aš iš tokių, aš fiziškai dirbu, tai aš labai prakaituoju. Tai man jis padeda geras šitas dezodorantas. Tai tikrai labai džiaugiamės. Tai jūsų jau pirmąją patirtim. Nu ir ką, linkim, kaip Gerda sakė, išdrąsėti, pačiai pamilti produktus, tiesiog išbandyti kuo daugiau produktų ir tiesiog dalintis jų tiesiog paskui vertę su kitais, nes pamatysit, kaip tiesiog norėsis daryti tą gerąją sklaidą, kai atsiras daugiau patirties. Tai linkim jūsų komandai Anglijoje sėkmės, bet nepamirškit ir Lietuvoje giminių ir pažįstamų, jie irgi laukia. Tai aš ir noriu irgi į Lietuvą išsiųsti, dar nesuprantu, kaip čia reikia, kad į Lietuvą siųsti man iš Anglijos. Tai jūsų sponsoriai paaiškins, nes tikrai siuntinį nebūtina bus daryti, galės atvežti Lietuvos biuras į jūsų pasirinktą adresą, o jūs tik tai nupirksite, nes kelias tikrai labai yra paprastas pirkti tiesiai iš gamintojo, tiesiai iš Forever ir prisistatyti į mums norimą adresą. Nes būtent logistika, visas tas aptarnavimas yra kompanijos puikiai išvystytas visose pasaulio šalyse, kur mes dirbame. Nu tai ką, tikrai šiandieną išgirdome ir gyvas patirtis, ar ne, ir norėjome su Gerda parodyti kompanijos išskirtinumą, jos galimybės ir produktų vertę ir naudą. Tai tikrai dėkojam visiems, kurie buvo kartu su mumis šį vakarą. Na ir tiesiog kviečiame prisijungti prie mūsų bendruomenės. Tai Gerda, tavo paskutinis palinkėjimas šio vakaro mūsų klausytojams ir tiems, kurie klausys šį įrašą vėliau. Taigi aš noriu palinkėti visiems finansinio stabilumo ir suprasti, kad tai nėra pinigai, bet tai yra tai, kokiais jūs tapsite su Forever. Nes čia pirmiausia mes augom kaip žmonės, kaip vertingos asmenybės, su kalnu žinių, su pagalba žmonėm visame pasaulyje. Ir tada jūs pajusite, kad jūs esate visada stabilūs finansiškai, nesvarbu, kur jūs gyventumėt, kokia būtų valdžia, kokios pensijos dydžiai, nes visas stabilumas yra mumyse. Tai aš jums visiems to palinkėsiu. Taigi, tai ačiū Gerda, būkime sveiki, gražūs, laimingi, na ir žinoma, turtingi su Forever. Ir šiuo įrašu pasidalinkime su tais, kurie nori susipažinti su Forever galimybėmis. Tai ačiū visiems ir iki kitų susitikimų. Iki.